Se escuche. Good morning. Morning. Labas. Visi taip nedrąsiai. Kuklinasi, einam į techninę komisiją. Administracinę komisiją. Mum įduoda GPS'us. Kas tas ir, tai stebi mūsų judėjimą, mūsų greičius, kur mes esam, ar laikomės schemos ir susirašinėdami ir tiek ralio metu stebimus. Ar viskas gerai, jeigu mašina sustojo ralio metu, greičio ruožė, mes turim per kiek sekundžių, per 10 sekundžių? Per 30 sekundžių paspausti arba OK mygtuką, arba SOS. Ir tai visa tai vyksta internete. Autorali ar ne autorali. Kur sudėtų? Autorali.lt galima stebėti gyvai, kur esam ekipažai, kiekvienas ką veikia. Važiuojam susirašinėti. Testinį greičio ruožą susirašom. Tai panašu, kad visas ralis bus va toks va tiesus. Tiem, kas nežino, tai žiūrėjom. 500. Tai ralyje turim susirašyt kelią, jį apvažiuojam, susirašom posūkius, atstumus, laipsnius. Ir tada turim vieną kartą pakartot, pasitikrint ar teisingai, ar neįvėliam klaidų. Tai nėra tokio autosporto, kur... Stop, dešinys, keturi, drąsiai. Kur, ta prasme, tu nekartoji, nes drifte, rally cross'e, visur kartoji trasą, ją išmoksti ir tada tu greit važiuoji. 50-0. Aukščiau ralio yra rally reidai, Dakarai, kur tu nežinai kelio iš vis, tu gauni kelio knygą ir tu turi važiuoti aklom. Kiek matai, tiek važiuoji. 50-0. Tu turi suflerį kažkokį, tai kur tau duoti pagrindiniai esminiai dalykai, bet... 70-0. Čia žiauri greitas ralis bus. Labai greit skuba visi čia matau. Vien tiesiosios. 200 tramplinas. Ką čia gulėt? Eikit pavaikščiot. Pirmam greičio ruožė, tai visi prie akmenės. Čia už miesto biški yra prie trasa kažkokia motokroso, tai yra pora gerų posūkių, tai čionai vaizdų dėsim. 200 tramplinas. Ir ten į kaimuką kažkokį įlendam, tai irgi greit praskrisim. Nėr tekia važiuoti tokių greičio ruožų, kur 400 dešinys nulis, 400 vien tiesiosios, keli posūkiai, vėl tiesiosios. Tokių, kad posūkis iš į posūkį, gal kokie du buvo. Nu labai greitas, tai dabar galima pakalbėti apie Fiestos top speedą, tai yra 165. Bet man atrodo su 1.9 padangom, su 1.95, su 1.85 padangom gali būti, kad tik 100 šiam tik tai. Tai tiek. Top speedais eisim šį kartą. Labai nemėgstu tokių greitų. Man geriau, kur daug posūkių. Sukinėtis iš vieno į kitą posūkį šaudyt. O čia tiesiog į stabdymą reikia gerai mokėti. Susigyvenu su mašina, kitaip sakant, būtų. Jau, my sticker man! Atidavėm ir im vidui visus savo amuniciją, lipdukus, ralio, šalmus aprangas, nes techniniai komisijai reikia viską pateikti, o mes susirašinėjom per techninę komisiją, mum pravaro Latvijai. Visą tą, tai mes jiem paliekam. Ir tada Rimvidas klijuos mašiną nuo techninės komisijos iki shakedown'o testinio ruožo, klijuos mašiną, wrapins. Man tai labai nepatinka tai, bet nu, be to kitaip neišeina.
kad kiekvienam varžybom reikia per naują klijuot lipdukus, tai, nu, biški toks resursų švaistimas yra, bet kol neturim savo mašinos, taip ir bus. Einam papietauti. Ten, kur mes gyvenam, ten ir einam pietauti. Ai, mašinos. Paskutinė sekcija liko ralio susirašyti, 3 greičio ruožai, 2 iš jų pradžio skiriasi, nuo vidurio kartojasi. Ir čianai mums yra duotas laikas nuo kelių, tai čia nuo 2 valandų tik galim susirašinėti šitą sekciją, kodėl neaišku. Gal lengviau sekt mus taip. Arba žmonės, kad nesipiktintų labai. Ne, vienu žodžiu. Važiuojam toliau. O ką, čia žinot, kad čia kamina? Prie kabytės, bačkytės visokias. Western Fabrication, va kur jie? Niekad nežinojau, kur jie yra. Išbandysim Kijos šitą ekonomiškumą. Tai mum liko 32 km nuvažiuot, o iki degalinės 20. Bet mes važiuojam per greičio ruožą. Tai nežinom, kurioje vietoje mus išves iš greičio ruožo į degalinę ir kaip grįšim atgal. Nes mes važiuojam pasitikrinti dabar tą 11? 11 greičio ruožą. Pažiūrėsim, arba bus bairis, arba nebus bairio. Čia tiesiogiai virš kilometro ilgio ir tada špilka į kairę. Datraukė. Mums sugrįžt kaip su baristam, tokie skaičiai nežinomi ir nematyti ir negirdėti. 6,7 litro 100 km dizelio. Kiek grįžtavo su barvimą? 13. 14, mano. Benzino. O čia dizelio 6,7. Žiūrėkit, kokia gražuolė stovi. Praeitą savaitgalį vyko Liepojos ralis Latvijoje ir su šita mašina važiavo toks jaunuolis, vokietukas, Švarcas. Ir taip lengvai paguldė ant stogo. Jie per 4 gal dienus atkalėje. Ir va, kaip nauja. Gražuolė. Važiuojam į testinį greičio ruožą. Grįža, toks žaiba. Pabandom, prasivažiuosim. Nežinau, matysim, kaip čia seksis. Kažkaip tai. Nuovargis šiandien visą dieną susirašinėjom, tai...
testavom. Nu taip, įdomiai, įdomiai, nesuprantu, kada stabdyt. Tiksliau sakyt, nemoku stabdyt, o čia reikia mokėt spaust gazą ir stabdyt. Žinot, kurioje vietoje stabdai, būtų užtikrintų. Aš toks nesu, bet nu, mokinamės, važiuojam. Iš tikrųjų, tai tokio nesu niekada važiavęs tokių greičio ruožų, kur tiesioji 500, pasukiukas arba špilkiu. Nu, nauja patirtis. Grįžt. Kak? Karšt. Karšt.